skaičiuoju nuo 3 iki 1 ir eisim ieškoti Romualdo pasąmonės. Pažiūrėsim, į kokį svarbų įvykį ar svarbią reinkarnaciją jo pasąmonė mus atves. 3, 2, 1. Dar kartą suskaičiuok. Gerai. Dabar suskaičiuosiu. Užsidėk apsaugą, man čia kažkas spaudžia širdį. Suskaičiuosiu. Nuo 3 iki 1. Ir eisim ieškoti Romualdo pasąmonės. 3, 2, 1. Nežinau, kažkoks jų drakonas šiandien. Kaip pat būtų drakono akis ar demono išlenda, taip žinai. Čia apsuką susidėk, nes man kažkas skirta į širdį jau, kai antrą kartą pasakyti paskaičiuoti. Pradėjęs pas, bet mes čia nieko nesu mum čia dabar. Vienu žodžiu, pasitikrini kanalą, Alina. Su šviesa, universo šviesa, kalom per kanalą nuo pakaušio iki pat visatos informacinio šaltinio, 3, 2, 1, 100%, be jokių hologramų, be jokių iškraipimų. Kas ten iššoko į priekį? Ar demonas, ar drakonas? 3, 2, 1. Ir kur yra Romualdas? Man atrodo, buvo. Kaip supras, ir demonas, ir drakas? O kur Romualdas? Kur jis išgrobtas, pakavotas? O kokie čia drakai, Alina, lenda dabar? Kokie čia drakai, kokios kelmės? Na, tokie kaip ir demoniniai drakonai. Oho. Bet juodas. Drakas juodas. Aš supratau, kad ne tandžis. Čia mažesnė. Jėkis šoka, nu. Į tavo erdvę šoka, Alina? Ne. Bet, žinai, kai aš norėjau susijungti su Romualdu, man taip, tai tipo atsitsiokina savo akį, mane taip užsižiūri. Ne, kaip akis, viena akis viską matant, ne. Ai, stebėtojas, tai atsirado, matai. O Romualdas kur yra? Sakyk, išreikš savo valią, Romualdai, mesk šituos į šoną, 3, 2, 1. Išeini į priekį. Kur esi? Duok šviesos gusį jam. Uždarytas kažkur. Ai, uždarytas, ne. Tu kaip, matau, lyg ir tokios durys, ne, bet tik tai toks langelis yra. Taip, kaip senovinės kalėjimo durys. Geležinės, ne, su langeliu. Taip. Nu, tai einame į tą patalpą, Alina. 3, 2, 1. O ten dar daugiau demonų. Užsideda apsaugas, Alina, ant savo tėvnio širdis apsaugom. Su skafandrais įtraukiam uodegas, visus tuos pykis. Senai trauk. Kiek šutvės yra? Oi, daug. 10? Daugiau. Kažkur 10-11. Gerai, ką jie daro su juo? Ką jie daro Romualdui? Kur Romualdas yra? Atsigulęs, atsistojęs, pakabintas, pakartas? Tu atsitūpęs kampe? Atsitūpęs kampe. Bet ne tiesiog į kampe, bet tiesiog prie sienos. Matau, lyg per kaklą surištas, per rankas, per kojas, ne per grandinį.
Jis tave atpažįsta, Lina, sakyk labas Romualdai. Pažiūrėk, kontaktuok dabar jį. Atrodo, kad akis būtų užsiūtus. Nu, užlipdytos, ane? Negali, prieš bandą atplėš, bet nenori. Gerai, tada balsu, tada telepatiškai, sakyk, mes čia atėjom, tu žinai, kas mes esam? Nes tu prašėjai, kad ateitume. Kas čia įvyko, kur tu dabar sėdi, ar tu žinai, kur tu sėdi? Ne, kodėl? Sako, tamsoji, sako, tamsa. O aplinkui, ar tu jauti, ką nors, kas nors, o tu jauti, kad grandinės pas tave yra uždėtas? Nu, dabar, kaip sakau, jaučia, žiūri. Kaip pasakėjai, ar žinai, kur esi, kas aplink tave, nu, tamsa, bet ne, nu, ta demoninė tamsa, ne? Aha. Ne tai, kad tamsu, tamsu, bet tamsa jis, mhm. Nu, demonais vadina tamsa. Aha. Geriau, sakyk, kokį tu pakliuvai čia, kodėl tos durytės mažos, kas čia yra kalėjimas, kur tu sėdi, kur tu pakliuvai, kas čia tave uždarė? Nežinau, sako. Neatsimenu. Tai gerai, Alina, tada einam, tu susijung, dabar duok išmes visas hologramas, amnezijas, biški duokiam per galvą. Taip, žinai, su energija aukšta ir kad pasąmonė biški tokia. Tas praplovė biški iš čia. Ar jie buvo jau agresyviai puolė, ne? Ne, čia tokie mažiukai, bet negali žinoti, ką čia jie. Mesk jos irgi. Dabar išmetam jos, užšaldom ten, užfrizinam ir dabar einam žiūrėti į tą įvykį, kada jis atsisėda už tų grotų čia, kada jis tam namukė atsirado, nu, toj patalpoj, kas jį čia pasodino. 3, 1, einam į tą reinkarnaciją. Nu, šia, žinai, dabar kol kalbėjau su juo, ne, taip ant sienos raudonai, parašyta angliškai, ne, forever. Užrašyta, ne. Nu, gerai, kas čia parašė? Raudonam raidėm. Nu, tai su krauju. Čia kažkoks, kaip žinai, kontraktas pasirašytas. Sakau, su krauju, čia jau paktas yra. Gerai, sakai, kas yra tas forever, kodėl čia parašyta? Ar prisimenu? Ne, ko neatsimenu, sako. Blacha, muhamu. Visiškai amnezė, ne? Atklėjau akis. Parodik filmuką jam, kas buvo, kai atėjom. Va, sakyk, kiek hebras buvo. O kas sakyk čia? Ant krūjo. Tu pasirašė ant sienos? Ar jie parašė su tavo krūjo? Atrodo, kaip kokia susijungo su jo pasąmonė. Atrodo, kaip kokia flešą eina, ne? Jis kaip ir prisimena flešas, kaip ir ne. Lik rašė jisai, bet lik pusiau, žinai, toksai kaip ir abduction, pusiau užmigdytas. Pusiau ten demonai rašė su jo ranka. Gerai, forever. Tai ką dabar, gerai tada, tai supraskim, kodėl jis atsidūrė už šitų grotų. Kas jį ten pasodino, dėl kokios priežasties, ar jis buvo nusikaltimo pagautas, ar jis buvo kažkur uždarytas, kad kankyti. Nu, kas su jo įvyko? 3, 2, 1. Prieš šitą atsisėdimą tom. Nu, irgi atveda į kažkokią reinkarnaciją, kur irgi kažkur įkišai, va, tokį kalėjimą. Dėl kokios priežasties, Alina? Už kažkokią, žinai, kažkokią, sakytą, žinai, kai tie visi skandavimai, ne, agitavimai žmonių. Revoliucionierius, taip. Nu, taip, vat jį. Mikišu štai. Jisai savo tą laisvą žodį išreiškia, ne, prieš pasipriešant prieš visą sistemą, ne? Taip. Uždarė jį čia, ne? Ir uždarė, kiek ilgai ten jį laikė? Jis toj reinkarnacijai, kai buvo uždarytas, iki pat gyvenimo pabaigos buvo uždarytas? Nu, Marina, į badu, ar ką darė, ką jim ten darė? Ne, išvadžiu, tai kankina. Oi, oi, oi.
Paskui jau, tuose jau pusiau, badu numarintas buvo. Ir kurio tada siela? Tai va, toks, vat, kaip pats, žinai, toks pusiau bejėgis, kad tada jį išmetė, taip, žinai, gal, tas eit. Eik dabar jau, gali eit laisvas, ne? Bejėgis, toks, nubadai, žinai. Nuo proto irgi nušokas. O tai ką tada, kas tada vyko su jo gyvenimu, kaip jis tada gyvenimą tą pabaigė? Gatvėj pragyven. Ai, kaip va, elgėta, ne? Benamis. Nu, tai prisikabino visi vilniai, visa šutvenė. Bet ir laisvas žodis tavo, ne? Čia žinia, nieko nepasikeitė, dar ir šiandien lygiai taip pat elgėsi žmonės su žmonėje. Supratau. Tikrai čiubėdami. Aha. Tai dabar žiūrėk, nu, tai mes, jis dabar pamatė visą šitą dalyką, išmetam šitą prisiminimą, baisą va šitų kančių, ar ne, ir pažiūrim tada, kada eteriniai erdvės pasirašo kontraktą. Ar jis meldėsi, ar jis prašė, kad jį paleistų iš to kalėjimo. Nes niekada nesimeldė. Labai gerai, okei. A, o tai kodėl tada prisistatė demonų Elina? Kokiu metu, kada palūžimo metu, kada jie čia tie padliugos prisistatė? Nu, kiek, žinai, jau per plauką, tai praranda šiek tiek protą, ne? Nebebūdrus. Ir padarė paktus, ne? Nu, taip, net pas nežinau, kur padarė, nu, kada padarė paktus. Bet... Supratau. Gerai, Alina, tada man labai domina va tas dalykas, Alina. Šiame gyvenime, Romualdas, šiandien, tas pritraukimas prie visko, prie alkoholio, prie rūkimo, prie marihuanų, prie bet kokių va tokių dalykų, ar ne? Čia yra tų demonų darbas? Taip. Viskas aišku. Gerai, nu tai ką sakyk, Romualdai, davai dabar, 3, 2, 1, meti viską, atsisakai visų paktų, viską panaikini, viską ištrinam šitą informaciją, išmetam šį informacinį lauko, metam tuos visus demonus, 3, 2, 1, ir dabar dar išsiaiškinam tas drakonas, Jėzus. Kas tas drakonas, Alina? Jis čia vadas, kada, kam jis priklauso? Čia kažkoks kaip sargybinis tas drakonas labai. Ar ką jis čia saugo, tas ponas? Nu, kad nepabėgtų jisai. Jis įspraustas ir jisai per tą drakoną niekada negalės išsukti. Tai vat jisai taip ir jaučia gyvenime, ne, kad jis kažkur įspraustas, ar ne? Aha, nu tai tą drakašą irgi 3-2-1 į portalą juodą. Juodą skylę. Tai bus savo makaluojasi tenai. Taip. Jisai išsitina visą šitą prisiminimą ir dabar, Alina, pažiūrėk, ar per kitas reinkarnacijas jis buvo irgi, pavyzdžiui, tiesos nešėjas ir jis buvo vėl uždarytas. Ar yra tokių pasikartojančių reinkarnacijų? Daug kartų kartojasi. Ir pastovi jau uždaro į kalėjimą, nu, kažkas atsitinka, ne? Nu, ne visada uždaro į kalėjimą, ne? Pavyzdžiui, kitoj reinkarnacijos, aš manau, tiesiog kaip psichiatrinė uždaro. Su tais baltiniai sūriša, ne? A, matai. Nu, tai čia tas pats kas kalimas. Dabar jau. Gerai, tai va tuos visus prisiminimus, va ta, išmetam visus prisiminimus. Ir dabar žiūrim, kur yra užregistruota šita programa, Alina. Kad jis negalėtų reikšti savo laisvos valios, laisvo žodžio. Ir vadinas, ar čia yra globalinis kontraktas pasirašytas, ar čia yra matrizos kažkaip sugalvotas, ar čia kažkas dar paslėpta, 3-2-1. Nu, tas, kaip pasakytas, globalinis kontraktas net nepasirašytas, nu, jam tiesiog sudiktuota taip, ne? Vat, kai jisai prieina tą punktą, ne, kai vėl kažką pasako, jie tėrė, ne? Iškart supakuoja. Čia kaip koks... Ginai, va, tokia užkliuota burna jam yra, ne? Tai koks mechanizmas įsijungia, ne, Lina? Kai jis pradeda reikšti savo mintį, kai jis pradeda už laisvą kovoti, jam šakės, visio. Vėl jį suvysto supakuoja, ne? Taip. Tai gerai, tada naikinam šitą programavimą, šitą kontraktą globalinį, 3-2-1. Dabar žiūrim, kiek Romualdas turi savo pasąmonės. Procentų. 7.
Dabar taip, kur randasi? Iš viso, kaip mes atėjom gerai dabar, toj tamsoje nesimatė. Šiuo metu, kaip atrodo jo eterinis kūnas, pavyzdžiui? Koks ten vaizdas dabar, ką tu matai? Eterinis, emocinis, visi kiti tie aukštesnėji kūnai. Kokia tvarka dabar, kas ten yra pasi? Purvinas visas, ne? Mm-hmm. Matau, kai kurie, žinai, kai kuriuose vietose, pavyzdžiui, širdis, ne, taip atrodo taip. Dar kunkuliuoja šiek tiek toks kaip džiburiukas, ne, tas intuityvinis mm-hmm. kūnas. Mm-hmm. Eterinis kūnas dar taip tarpais, taip, žinai, pamerga su šviesa, bet, mm-hmm. bet labai silpnas. Yeah. Saupnai, ne. Gerai, tai dabar aiškinamės, kur yra jo eterinis kūnas uždarytas, Alina. Aiškinamės, kas pavogė jo pasąmonę. Žiūrim, kokia yra situacija, ar tas žemėlapis įsiskleidžia, ar yra kokiose laboratorijose. 3, 2, 1. Važiuojam į priekį. Ne, žemėlapis irgi neturi. Gerai, kur tada yra paslėpti jo? Jo pagrindiniai tie eteriniai kūnai išskaidyti ir kur yra pakavoti? Ir matau šaldytuvai. Antarktida? Taip. Kiek šaldytų? 3. Einam dabar su juo tenai, 3-1. Sakyk dabar, Romualdai, pats laikas išeiti iš tų šaldytųjų. Tu matai, va, tavo eterinį kūną. Atjungi dabar pats viską. Išreiški savo valią, nenori būti šituose šaldytuose. Susirenki savo pasąmonį, integruoji savo pasąmonį ir išeini iš šitų trijų šaldytųjų. 3, 2, 1. Taip. Kas vyksta? Išėjo, padarė. Vienu žodžiu atlieka jau veiksmą, ne? Jisai dirba, ne? Nu, gal sakau, tą padarė. Tai pas demonus nieko nedarė, nes... Nu, tai ten, nu... Labiausiai buvo jau užvaldė. Supratau. Ne, toks kaip paralyžius, žinai, buvo tenai. Gerai tada, einam, keliaujam toliau. Susigražino pasąmonę, susigražino eterinius kūnus, toliau žiūrim, kur yra užslapstinta. Laboratorijai, mėnuliai, reaktai, pilkiai, plazmiai, visa šutvė. Kur išskaidytas dar jo eterinis kūnas. Signalą duodam, ieškom jo pasąmonę. Manau, suprast, matau vaizdą, ne? Kaip didelis robotas kažkoks būtų, bet čia robotas boras, robotinis, ne? Didelis. Kur pilve nešioja. Tai Romualdas sėdi pas vorą, vidai? Taip, bet čia robotinis. Aha, gerai. Ir atrodo, kad tas... Čia atrodo, tas voras taip kažkokiam netvarkia taip pavaikšto, ne, atrodo, kaip tai siūlis. Bet kaip kad sujungtų kokias laboratorijas, ne, taip kelias. Taip, tu savo. Atrodo, kad palaiko tą visą kanalą, ne. Gerai, kas čia per kompai, kas čia per artificial intelligence, kas čia per tokie bairiai? Nu, čia kažkokie kanalus tos, palaiko tos netunelius, bet... Nu, pripildo energiją. Ten, kur nutrūksta, pavyzdžiui, ryšys, ne? Apie kokį ryšį kalbėjai? Apie artificial, tą visą matricą? Taip. Čia matricinis, ne, voras? Taip, robotinis. Robotinis matricinis voras. O kiek tokių varų yra, Alina? 2 milijonai. Julki, palki. Atrodo, žiūrint apie viršaus, atrodo, kaip, žinai, kompiuterinė ta plokštelė visa. Aha. Išraizgyta, ne? Ta, kur yra arba teliko ten ta plokštelė, kur visos, žinai, aha. Mažos kur dalelės. Sulituota. Čia kaip to vadina skėda, skėda, ne? Ir tie ir blogai. Ir tokia kaip nu, galima sakyti, keliai, ne, tokie kaip siūlai, nu, tenai, ne, jau sujungia daugą. Tai va, tie vorai eina per tuos kelius, ne,
Kaip kad pamaitindami, ne? Aha. Norimą punktą. Aha. Ir kiekvienas voras savo pilve nešioja po vieną sielą? Ar po daugiau? Po vieną? Mhm. Tai vadinasi, milijonas vorų yra, ne? Taip. Ta skėda dabar kurioje vietoje, kokioje ertmėje kaba, Lina? Kaba. Trečioji dimensijoje kaba, kažkokioje tai juostoje kaba. Dar antroji kažkokus... dimensijoje. Čia antra dimensija. Va, matai čia kaip apsikamuflevę. Labiausiai tos visus, kaip kad ir tas visas skėda matricos, o ne? Mhm. Labiausiai eina per antrą dimensiją. Per antrą, trečią dimensiją, ne? Tas visas laboratorijos. Mhm. Tai dabar žiūrėk, Alina, o tai kur pagrindinis, gerai, ten tie vorai vaikšto, ten tas visas energijas dalina, milijonas tų vorų, vadinas milijonas sielų pagautų. Ar jie kaip nors pasirenka tas sielas, ar čia irgi randomi eina? Ne, random pasiemu. Perskanuoja, ne, kam tinkamas, kam ne. Jolki, palki, tai kaip nuo jų čia dabar gintis nuo tų bezabrazijų? Tai kur eina visas tas ryšys paskui gerai, ta visa skėda tų vorų, jinai yra pajungta, kur yra pagrindinis kabliukas, vat kaip razetkė, ne? Kur ta razetė laidas eina, į ką? Į matricą, ne? Į barankininkus? Į kurią vietą eina? Čia paimkim tą žemę, ne, kuri antroji dimensija. Ok. Ir čia tiesiog, kaip kad jinai integruota būtų, žinai, užmautant tą šiesą, ne, va ten burbulas, tiesiog tokia, kaip ant to burbulo, uh-huh. Tiesiog užmauta tą visą tokį tą lentelį. Kai kad ten jau užprogramuota, ne, kaip taip, ta lanka sukam ant kūno, ne? Taip, panašiai, mm-hmm. Taip atrodo. Užvarytas visą tą. Tiesiog atrodo ten uždėtų, užprogramuota, ten savaime dirba. Mm-hmm. O gerai, jinai vis tiek kažkokį tai, gerai, čia tie vorai vaikšto matriciniai, okei, jie nešiuotas visas energijas, per tas sielas išsiskiria energiją. Ar jinai vis tiek turi kažkokią sąsają su pačia matrica, su pačiu kompiuterio širdim, su pačiu pučia programa? Netiesiogiai, bet gauna impulsus. Tai dabar, jeigu mes, gerai, o ką ta skėda tada daro? Gerai, ta skėda tenai tas visas junginėje, tas visas energijas, bet kam dar tos dabar vat skėdos, tos lentos, tų vorų matricinių, pagrindinis... variklis. Ne kad variklis, bet Alina, pagrindinė, kaip čia dabar lietuviškai sureikšti? Misija. Nu, va, nu, kam jinai... Kam tas šūdas reikalingas, supranti, dėl kokios priežasties yra šita skėda? Kaip jinai veikia mus, pavyzdžiui, žmonės? Kam jinai reikalinga? Kaip jinai programuoja mus, perprogramuoja, kažką daro mum? Nu, kas iš tos skėdos dabar? Kam jinai yra sukurta? Nu, programuoja, ta pasme. Žmonės, o tas sielas, kurios ant tos skėdos yra, ne? Uh-huh, kurie pastrygė uh-huh. To antroji dimensija, nu, jie yra ir, kaip pasakyti, jų ten atėjo kūnai, ten veržės ir kitas dimensijas, ne? Uh-huh. Bet, o šitie vorai neleidžia, ne? Neleidžia, bet, nu, pasme, vat, kaip užkratas, kuksai jie veikia, ne? Virusas, Alina, virusas. Kad ir jeigu jie asmeniškai nenori būti to užkrato, ne, jie tiesiog, nu, pajunginėjami. Tai gerai, paslaugo, dabar žiūrėjau. Matysiu tos paslaugo, kom dirbam. Tai dabar mes tą vorą sustabdom, kuriame yra Romualdas. Ok. Dabar kaip su tuo gyviu susitvarkyti robotiniu? Kaip jį, pavyzdžiui, atjungti, kad matrica nepajustų, kad mes jį atjungiam? Ir kaip nu, išimti Romualdą? Nepajus, kad jinai atjungi, nes jis sustabdai tą vorą. Gerai, tada vis tiek ištraukiam, sustabdom tą vorą, ištraukiam Romualdą. Bet jau kada ne, ta prasme, kad ne savanoriškai čia buvo.
Bet toks, kad kaip žinai, techninė tokia problema. Ai, bug. Sistemos, no, sistemos, vat, error, ne? Error, ok. Tipo, virusiukas įvyko ten. Brr, susisikė galvytę tam variukai. Brr. Dabar kaip padaryti su suktiem visiem milijonui vorų? Galvytę, reikia hakerių, Alina, mums čia. Reikia kietų programatorių. Sielų pasikviečiam iš galaktikos. Iš žemės čia, kurios sielos gyvena, bet yra kieti hakeriai, tyrni ir dviejai. Ateina hebrytė, parodom visą šitą schemą. Ir sakom, dabar krapštikit galvytes ir mąstykit, kaip išlaisvinti šitas sielas. Kokios idėjos eina? Kokios galimybės yra? Na, paleidam žuvus robotinius. Kaip voriukus, ne, pagal jas. Mhm. Čia tie tokie bagai, ne, kai lenda į kompą tada. Mhm. Gaunasi toks system error, ne? Mhm. Sielos išeina iš tų vorų? Visom sielom duodam irgi informaciją apie hipnozę, apie telepatiją, kad reikia būdintis apie viską, kad jie susigražinti. Visą informaciją duodam. Gerai. Nežinomas iš tos vietos, vienu žodžiu, 3, 2, 1 su Ramūnu. Su Ramualdu, atsiprašau. Nu, dabar, o jisai tas voras turėjo pradėjęs, jo tenai pasąmonės kažkokią dalį. Faktas. Ne, bet svoras, ne. O kur ta pasąmonė jo buvo tada? Bet atrodo, kad nu, jis buvo tokioje pozicijoje. Gulimas, nugaras gulė, ne, bet taip kojas ir rankos nuleistus žemyn. Mhm. Ir ta pasąmonė, atrodo, ne, kaip kad netoli to voro galvos, ne, kaip kad neaktyvi būtų, ne, taip jie tiesiog atskiri. Kad nesupriešintų. O dabar kiek ten tos pasąmonės buvo nulūpta? 13. Oho, gerai susigražinai su 3-2-1. Gerai. Toliau važiuojam, Alina. Kur dar randasi Romualdo pasąmonė? Kur jo etėrinis kūnas išskaidytas? Išsivalai savo telepatinį kanalą, susisieki su jo pasąmonė ir einams nuskaičiuoti jo informacinį lauką. Kur randasi jo išskaidytas eterinis kūnas. 3, 2, 1. Dar čia kažkoks kaip įkalinamas, ne? Aš matau ant galvos, kad yra tokia kaip žiedai. A, kur iš jo įkalintas? Kažkur tarp uolų. Man atrodo, kad tai Red Canyon. Uta? Amerika? Ne. Varom, tai čia kas sklavų laikais? Sklavų laikais? Ne, čia. Kada čia? Tiesiog atrodo, kad jis ten tiesiog nu, išmestas, ne? Toks atskirtas nuo visko, išmestas, paliktas, ne? Kaip kad ten pasiklydęs, ne? Negali šis koks labirintas ten padarytas, bet ant galvos uždėti tokie žiedai, kad net jisai. Nu, protas ne. Išjungtas neveikia. Aha, tai pala dabar žiūrėko, gal čia pasiplovė todėl, kad mes užmatėm. Pažiūrėk, gal pasiplovė. Tai va dabar patihonku vienu žodžiu, grįžtam atgal, niekas mūsų nemato, ne vidinkos, nematomas mes, ne? Ir dabar vienu žodžiu, prieš einant tenai, mes sugražinam atgal visą šitą vaizdą retanim ir nueinam tada, kada vyksta veiksmas. 3, 2, 1. Kokie čia gudruoliai jau banda pabėgti. Ekrano kažkokius krovininius laivus. Krovininius laivus? Mm. Ir ką tik krauna? Ai, nu tai jų lėkštas. Tokias dėžės kažkokias. Nu ir kas ten yra per skano kalino? Nu tai auksas, kas kokie daiktai nu, dalykai. Nu tai tie mineralai. Mineralai gal ir yra, kokių. Nukleari, taip. Eik tu savo, radioaktyvinių medžiagų yra? Bet jie radioaktyvės medžiagas atvežo, mineralus išsivežo. Nu, tu padlos. Toks, kaip, žinai, pasikeitimas, ne?
Gerai, dabar žiūrim, kas tada čia vadovauja. Repti kokie militarai? Yra žapai ir pilki. O kokie pilki paprasti ar jau tie? Ne, plazminiai. Paprasti, ne? Tai čia kažkokia yra bazė, ne? Lino pasikeitimo. Taip. Angaras. O Rumaldas dirba kaip kokiu tenai nešėjai, vežėjai, perkrovėjai, ką jis ten daro? Kada, kai jam liepima dirbti, ne? Kai ne, va taip jį atskiria tiesiog į kitą erdvę pastato. Tiesiog atrodo kaip kalėjimas, ne? Bet tiesiog apačioj, žinai, kaip būna tie aukšti kalnai, ne? Kaip būna skylės tos terpės. Va ten kažkas, kur tos terpės jis įgrūstas, ne? Va taip kaip pakelia akis, ne? Tada jisai mato saulę, o taip titams. Prarajose tuose. Gerai, tai kas čia per bazę? Kiek tokių yra, kaip Romualdas sielų čia uždarytų? Be 45 tūkstančių. Kristalus irgi iš čia išveža? Nu, viską ką randa. Viską ką randa. Išgabena. Kur jie gabena, Lina, dabar šitą auksą ir viską? Pažiūrim, kur jie gabena visą. Kas čia toks atsakingas už šitos visus? Pagrindinis dabar. Vat. Nu, čia jų toks apsikeitimo metodas, ne, jų tokie, nu, pinigai galima sakyti mokėjimo. Gerai, tai vienu žodžiu, kurie atskrenda? Atskrenda pilkiai ar atskrenda reptui? Visokie. Visokio plauko tenai. Vienu žodžiu, jie atveža radioaktyvės visokias galaktikos virusinės medžiagas, patrūčiant mūsų, ne? O šitie vat reptų pilkiai, kurie va čia iš to Red Canyon, ne? Iš visur surenka auksą ir visas mūsų mineralus visus, ne? Tauriuogas metalas. Ten anglis ir jie apsityčia. Gerai, tada dabar imam už gerklės vat šitą, kurie gyveno čia, žemė, Red Canyon, šitą laboratoriją, kokį pagalbą arba pilkę arba reptą ir paklaus, kur deda vat šitas atominės radioaktyvės medžiagas. Kur naudoja jas? Užkalbinti vieną poną su Romualdu. Čia labiau, va tas radioaktyvės medžiagas veikia, kaip žinai, kokios atominės ten tos. Nu, tiesiog sukelti. Tokias kaip, kad žinai, kokius žemės drebėjimus sukelti. Išmeta į jūrą, ne iš jūros, o ten tokie drebėjimai, kataklizmas. Čia ne ant pačių žmonių naudoja, bet tiesiog kataklizmas. Tai čia ginklas jų. Taigi dabar, žiūrėk, jie paskleidžia šitas, tada kažkaip tai sukoncentruoja su kažkokiom tai dažnio prietaisais. Tie dažnio prietaisai sukoncentruoja radioaktyvę medžiagą į vieną vietą ir tada jie tenai ją sprogdina. Kai jis sprogsta, tada darosi žemė. Visi dalykai. Taigi jų elektrinė, kur turėjo atsimenę, Alina, prieš 2-3 dienas dabar. Sakė, kad pas jūs Austrijoje jautėsi tą žemės drebėjimą. Tai nes valandą laiko nuo Slovenijos. Tai va dabar aš noriu, kad tu dabar nueitum dar prie to pačio ten ir pažiūrėtum, kas dėjosi to žemės drebėjimo. Dabar 3-2-1 nuvarai Sloveniją. Ar naudoja tą pačią technologiją? Panašiai, tai. Panašiai, ne? Ir kieno čia buvo išmislas dabar su tą Slovenijos atominė elektrinė ją pasprogdinti? Reptai. Bet čia ne bet kokie reptai, Leina. Tikslas buvo militarniai. O tikslas buvo vienu žodžiu, ką dar pagilinti situaciją visą šitą, kokią jau turim. Ne, čia dėl tos elektrinės, ne, čia toksai šiek tiek jų biškį, kaip pasakyti, dar nebuvo suplanuotas tas, ne? Bet per kažkokią klaidą įvyko, ne? Buvo paruošta, bet netikėtai įvyko, ne? Gerai, kas padėjo? Vis dėlto galaktikos kažkokie šviesos, jie padėjo išgelbėti? Taip, bet toksai kaip kupolas buvo uždėtas. Sustabdė, ar ne? Ir iš tikrųjų fiziniai plotmiai buvo sustabdytas reaktorius, žinau. Taigi, jeigu būtų dabar, Alina, galimybės, hipotezė, jeigu būtų susprogusi šitas reaktorius, iki kiek būtų nuvilnėjai? Tai visa Slovenija buvo nušluota, būtų visa ta Kroacija nušluota.
Nes Kruacijoje irgi žemės drebėjimas įvyko didelis. Ir tai ir būtų adėjęs iki jūsų, iki Austrijos? Nu taip, nes aš kur gyvenu vieną valandą nuo Slovenijos. Nu, Pablas, ane? Iki Lietuvos būtų dašliuzės tas atomas. Na, labai, ne. Iš kitoj. Labiau jaučia taip, ar ne, va taip pat ten. Link Italijos, ane? Taip, Italija, Austrija, Slovenija, Kroacija. Bosnija, va taip, ar ne. Ir Slovenijos visos ten tie. Naudoja šitą ginklą, ne, Lina, va tą atominį savo, tokį, sukoncentruoja tos radioaktyvės ten tokias medžiagas savo tas, į vieną vietą suspaudžia ją ir paskui jis sprogdina su savo ginklais. Jie ginklusgi naudoja, žinai, tuos dažnių, nu, kaip antienos tos visas. Tai va, aš galiu pasakyti, visi žemės beveik drebėjimai, kurie įvyko, visi tsunami, visi, kur buvo susprogdinta po jūrą, čia yra grinai matricos reikalas. Viso. Čia jokie nėra natūralūs žemės įsiveržimai. Čia ne prie ko. Va, prie kokią brytę mes priėm. Bet Alina, aš taip manau, kad tos visos didžiosios vyriausybės, kurie dirba, va, USA, Amerika, ir tie kiti visi tie, vat, visi tie parazitai, kurie dirba su visa NASA ir taip toliau, jie žino apie šitą, žinok, reikalą. Tai faktas, kad turi žinoti. Jie žino. Bet prisidengia, kad nieko nežino. Tai. Na tai kurgi ne. Taigi čia, bet jie vis tiek dalyvauja, yra ta kosminė intergalaktinė federacija. Yra, Alina, čia... Čia galvoju, kad viskas paprasta, čia ojojojo, kaip sudėtinga viskas pakišta, sukišta, apgauta, apmeluota, mes čia tokioj aferoj sėdėm. Iliuziniai, kad numelėjai, jeigu nesibūdinsit, nesižadinsit, nu čia tikrai žinokit, nežinau, kuom baigs. Gerai, grįžtam prie kanjonų, grįžtam, nuimam tos žiedus. Ten, kaip energiją ištraukdavo iš galvos iš jo? Taip, per žiedus tos. Nuėmam visus tuos žiedus, vienu žodžiu, pasiemam Romaldą, susigražinam visus eterinius jo kūnus, visą pasąmonę. O kur pasąmonė buvo įsprausta pas jį? Tam kanjone, tam kalėjime, kur buvo įsprausta? Kur laikomas visas pasąmonės šitus sielų? Kokiam vienam sandėlinė. Ok. Ir tas sandėlis yra generatorius koks nors? Taip. Tai va, atsirandam Romualdo pasąmonės, susigražinam ir išeinam iš to. 3-2-1. Keičiam trajektoriją, grįžtam į saugią vietą. Dabar kaip atrodo Romualdas, kaip jis dabar jaučiasi? Kaip ir važiuota su tanku. Neiktų su. Gerai, kur dar randasi jo tie išskaidyti? Minulė. Gerai, einam į minulį, davai, 3-1. Ką ten daro tie slunkiai? Galvo šalmas, aha, Trina. Amnizę daro? Taip. Gerklis, ane. Toliau ką daro? Čia daug aparatų tokių pridėta, ne? Visam kūne. Į tų implantų? Taip. Prie nugaros irgi daug visokių pridėta tokių kaip pečių. Gerai, tai paspaus, kuris čia pagrindinis yra chirurgas. Kvieti šitą chirurgą, pilki. Spaudė jam kaklą, liepė iš rankės greitį su ekipu dirbti, iš rankės visą šlamštą, ką sudėjo jam. Ir staigiai dirbti. Efektyviai, kad būtų išrinkta viskas. Ar aiškina, kad neužteks valandos išrinkti. Tik tai tu jau čia mane beaiškin gerai. O kas jau žino, kad mes tik valandą galim būti? Hipnozė? Sutrauka. Aš tuoj tą valandą. Ei, valandų pas jūs tenai nėra, okei? Okay? Al instant viskas vyksta ir greitai. Kiek reinkarnacijų laiko čia Romaldą? 16. Aha. Nu tai va, trenki dabar greitai. Paskubini savo pagreitį, nes kitaip pavirsi pelenais. 3-2-1.
Hebra pasišūkį visą. Žankėtojas. Nedaug, labai pridėta visų visko. Kaip... Tai baisi? Eik, tiesa. Tai metalo laužas, ane, grinai? Grinai. Nu, šakės, padlos, padlos. Aš jau išviesam, žinai, su tais X-ray. Aha. Grinai, pilnas, o tokių, žinai, tokių taškų taškelį. Taškai taškelį, apalus plokštelės, plokštytės, ane, filtriukai, filtrai, pečiukai, eik, tu sam. Viena, taip, nuo gerklės iki pat pilvo pačius. Visas kūnas, vidiniai organai visi, ar ne? O krauja ką nors daro, o kažkokias bakterijas augina, ne? Nieko ne. Nedaro čia. Čia tik tai vien implantai, ne? Implantai. Kokią energiją surinkinėja Lina? Duoda per tuos implantus kažkokius tai smūgius? Elektromagnetinius. Kad išsiskirtų energiją. Kaip jie surinkinėja energiją, Lina? Iš jo. Koks būdas? Kokį principą? Atrodo, kad jinai čia iš visų tų organų tie implantai traukia sugeria, ne? Bet atrodo, kad labiausiai čia vat, iš ašies, kaip pat žinai, atrodo, duoda signalą tai ašiai, ne, čia energija, kad organams reikia daugiau tos energijos, ne, vis daugiau. Tada jie sugeria, va tai va per tos implantus, per nugarą, per tos pečius prisijungia ten tokie. Kiti aparatai, nusirbiniai. Ta prasme, aš jis produkcina tą energiją, nes jis žino, kad reikia. Dabar žiūrėkit, kaip mūsų organizmas veikia. Vadinasi, mes esam autoregeneratoriai. Mūsų prigimtis, viskas yra pas mus taip padaryta, mes esam taip surėdyti, kad savaime galime save atsiregeneruoti. Ir yra labai sudėtinga sistema smegeniniai. Impulsai tie visi, neuronai ten tie, nu ten viskas taip gerai surėdita pas mus, taip kietai, nu mes kuriejai esame, ne, kad mūsų šita sistema veikia labai puikiai. Vadinasi, pas mus yra netgi programa išgyventi. Tai yra, kaip vadinasi, survivorai, ne, mes turim būtinai išgyventi. Pas mus nėra programos, kad mes turim numirti, suprantat? Kas noriu pasakyti. Tai vat bet ką turi padaryti mūsų kūnas, tai yra va ta ašis pagrindinė, kuri yra batareika, jinai turi produksin daryti tos energijos, kad visas kūnas jos gautų. Ir organai gautų, ir kraujas, ir skyšiai, ir mintis, ir smegenys, ir neuronai. Jinai taip pas mus užkoduota yra nuo mūsų pačio pirmutinio pradinio atsiradimo. Kad mes turim save išlaikyti gyvybei. O gyvybė yra energija. Ok? Tai va, jeigu jie dabar sirbė tos organus, organai duoda atgal į ašį, vat kaip sako Alina, impulsą, man reikia daugiau. Nes aš nebeturiu. Man reikia daugiau. Aš nebeturiu. Vėl gamink, duok. Na va, šakės, kokia sistema. Eik tu savo. Sakau, tai jie mus ir melžia, Alina. Mes kaip melžiamos karvės esam. Tai, mes mežiam karvės, jie mežiamus. Baisu. Viską šrankė tas pilkis išrankė, viską? Nu, rankėje, bet taip. Iš lėto pagreitam. Nu, bet čia labai nenorė. Daug kyrė. Žinai, aš pakvečiu dar šešis, kad kapsytų greičiau. Vai, nenorėdamas? Nu, paspirginsimės, tuo tau nėra norėdamas, aha. Bet tiek pridėktų man, ar ne, Lina? Vienai, metalo laužas. Tai pompas pajungs, sakyk, davai pompas naudoji, sutraukti visą tą mišlą šitą. Davai greitai, atpažini pompą ir trauki vakumas. Visą šitą brūdą. Dar tu betrūko. Biški šviesėja eterinis kūnas, ar Lina? Taip. O dabar pasižiūrėk, ar jie tik tai eterinį kūną dirba, ar dar yra ant kitų subtilių kūnų kažką pridėlioja. Tokie gudruoliai. Filtrai tokie. Va, tas filtrus. Filtrus traukia greit jiem už ūsų. Neturi ūsų už ko patent. Už kaklo jiem. Trauk tos filtrus tik tai greitai čia. Davai, nesimasikuodamas. Nu, loška kliuks. Nu, plons kakliuks, ne?
Nes ar paspaudžiant smarkiau, kad paspirgėtų. Dirba. Davai, Hebra, dirba. Tai baigia darbą, ar ne? Beveik. Nu, bet kokie lochai. Marų dieną. Kantrybės mūsų banda, ne, Dėna? Ir dabar su lazeriu. Dabar pirščiukus jų kojų paspigrinu, kad jie stripinėtų, šokinėtų, žinok, ir greičiau rankėtų. Nes kitaip kojų nebebus, bus visus su lazeriu nudeginti. Davai, spraks greitai. Da to betrūko, kad mes čia turim laukti. Alina, sugalvok. Sugalvok tokį rengeną, Alina, va tokį. Pravažiuoja pro kūną, viską surenka ten. Aukščiausios technologijos tą. Atvaryk skanerį ir pervaryk per visą jo kūną. Ką čia jie čia bovėsi? Melagiai. Sakau, marudėje. Na, aš jiem toj pamarūdysiu. Kokiu tikslu jie marūdė, Alina? Kažką jie darymą, kažką traukė? Informaciją kažkokią? Nu, aš žinok, vienu metu aš pasirodė, kad, žinai, aš taip biškį grimsiu tuo į miegą, ne? Aš tada, biškį prisiblaškiau, nesupratau, kad kažkas čia. Kažkas čia tempia. Nes vienas už manęs taip stovi, ne? Aha, apsidaryk, Alina. Iš šono, 360. Nu, aš sakau, pamačiau. Dujų kokį papylę, papurškė dujų? Ne, kad dujų, bet kaip kad bandė, ne, tai prisijungti, nu, pasakai, traukti visada spigliai, viskas sunku prieita, ne, bet taip. Bet matai, kokie banda, ne? Tai va šitas, kuris bandė į juodą skylę tiesiai, 3, 2, 1, be gilėšio. Greitai. Šitas bandytojas. Mum čia toksai kažkoks, žinai, čia toksai kaip ir ne telepatas, bet čia toksai kažkoks su rankom toksai, žinai. Kur bando taip, kaip kad nusikabinė Lina nuo savo. Aha, nuo savo eterinio kūno. Nusikabinė visus šitos šliužiakus, kurie čia bando dar marūdyti. Ir, nes jiem laiko reikia, jie nežino, kaip prie tavęs prieiti, supranti? Tai va. Sugražinam pasamnę Romualdą, numetam jo šalmą tenai. Einam, mes pačios įsirinksim tuos visus likučius, kas dar liko. Ir vienu žodžiu, šitą labarkę dabar bombioškai jam atominė. Aš už visus tos bandymus dabar jie. Dabar jie saldainiukų gaus, 3, 2, 1. Išeinam. Aš jau su tokiais magnetai, tokiais kaip ir, žinai, tokie skaneriai magnetai, kur surinko. Taip. Ką jie čia mums čia trina mazgus? Mums mazgų jau trinti nebereikia. Čia jau nebe, mes nebe tam levelį. Visiau, levelis dabar pasikeitė. Mūsų pasąmonės, taip kad jiems čia dabar gali čia nieko nebandyti, nieko nemarūdyti. Gerai, išeinam į saugę vietą, 3, 2, 1, kaip jaučia Romualdas? Na, aišku, po tokių įvykių visokių. Mato, kas dedas. Mato, jau ne, kas dedas. Dublerį jo nuplėšti, Alina, yra dublerį. Taip. Kokie dublerį nuplėšti? Kauzalinis, eterinis, intuityvinis, mentalinis. Asranis, ne? Ne. Gerai. Susirenka visus tos dublerius ir išsimeta šitas plokštės. Atkoduoja, ištrina. 3 su 1. Nežinomės iš tam. Ok. Kiek dabar jis turi totaliai savo pasąmonės jau susigražinę? 63. Nu va, fainiai. O kiek dabar savo eterinio kūno? Visus, kurie buvo išskaidyti. Ar jau visi? Dar tai kišenių, žinai. Išsiemam iš kišenių. Viską 3, 1, susigražinam. Išsklidėjo Alina dabar ašį, pasižiūrė prie ašies, nesėdi demonai. Paskui mentaliniam kūne pasižiūrim, intuityviniam, dar tam emociniam. Visus dabar demoniuks praieškom, tos ponus. 3, 1. Yra dar pakuotuk. Gerai, išsimatu. Tos neigiami įpročiai, papročiai. Neigiami. Ar dar yra kažkur užkoduota? Kažkokia programa? Neįsia, atrodo, kaip programa, tos kaip dėžutės įdėtas. Nu, tai tas visas dėžutės jisai susitvarko. Puiku. Išsimeta viską, išsitrina visą tą informaciją apie šitas. Destruktyvės, autodestrukcija. Gerai, liuks. Dabar einam prie mūsų drakašų. Iš tandžio atsiema jisai. Pasamė ir išeina iš lūpų. Nu ir kviečiam Zanrų.
3-2-1 susijungs su Zanru. Zaru. Labas, Zanriuk. Labas. Na, pasako, kas Romualdas, iš kur? Jis. Ai. Reiškia savo valės ir susirikalo vėl per galvytę. Ai. Sirius, gerai, Sirius. Ką daro Sirius, kai buvo savo planetoje, ką veikia, kuo užsiminėjo? Kokios rūšies Sirius buvo? Subūrėjimas. Būrėjimas ko? Dėl ko? Dabar papasako man, Zanru, biškai, taip, ką tu čia mėgi? Zanriuk? Ne. Nemėgi. Tai tu man dabar pasakyk, Sirius, vat, pavyzdžiui, subūrėjimas kieno. Tai tu pasakyk dabar man patvirtink mano, nes aš vakar tokio video dar slaptą įrašiau, bet tu man pasakyk. Planetose, tosiose, aukštosiose dimensijose. Vat tie Sirijai būrėvus, jis skraidė, kažką darė. Jie ten ką, kovoja, ar jie tenai dzen skraido? Ne visi yra kovotojai. Inconditional love. Bet tai tu man pasakyk, reikia kovoti tenai, yra su ko kovoti tose? Su meilė tenai nenusigali, niekas, ne? Su meilė neįsisprendžia. Aš pasiūsiu jums harmonijos meilės, aš visus taip myliu ir viskas nebekovojam. Myliu plazminiukus, išbučiuosiu ir viskas, ir nebeimkit mano pasąmonės, nebalupkit ir nedėkit man matrisos. O kodėl, Zandru? O tai kodėl meilės energija nepatikėčiausia? Kodėl mes negalime meilės energiją? Todėl, kad čia netokia meilė, čia saldžiai kalbėti, nereiškia su meilė dirbti. Nu, pala, aš dabar kalbu. O jeigu mes tikrą meilę jungiam, aš taip myliu tuos plazminius. Nesijaučiu iš tavęs. Mat meluoji pati savo. Nu gerai, pala. Nu, aš tik bandau hipotezę atrast. Dabar taip, mes jungiam savo širdis. Mes visi susiemam už rankų. Visos sielos prabūdusios. Ir mes taip mylim tą matricą. Negali susprokti nuo mūsų meilės. Man lygia. Šuda. Neveikia, žinau. Aš tai, kad nebandot? Jeigu taip pat myli kaip ir plazminius, tai... Tai pala. Tu dabar čia neįsisuksi nuo klausimo. Jeigu tu pasakai, kad aukščiausiose dimensijose, kitose planetose, vis tiek vyksta kova su virusu. Taigi ten jie dar daugiau moka tą meilę padaryti. Inconditional love. Naudoti ne vien tik virusas, tiesiog tenai vyksta irgi karas žvaigždyno. Tu... Ne visada vyksta karas su virusu. Nu gerai. Nu, tai aš... Ir kitų galaktikų, kurie nori tiesiog užgrobti. Užgrobti. Nu taip, bet jie vis tiek virusiniai yra. Nu negi jie yra inconditional love būtybės. Nu tai, pas mane, virusas įeina į tą virusą visi. Visi va šitie grobėjai, grobikai, plėšikai, kurie nori užkariauti kitas planetas, kurios gyvena gerai ir aukštose dimensijose. Tai vat vienu žodžiu, tu man dabar pats jau pasakėjai, ne? Ir dabar? Vien menės neužtenka. Va, nu vat aš norėjau iš tavęs išgirsti. Vien meilės neužtenka. O tu ko tu mums čia bandai sakyti, susikabinkit rankytėm ir sprogdinkit meilės energiją matricą? Tam, kad pažintume, koks yra jausmas. Meilės? Jeigu tu man kalbėjai apie tos plazminius, kaip jos to mylė, o tu iš tikrųjų tu čia tik tai žodžiai, o ne veiksmai, tai tas pasakas. Tai man jos dabar reikia pamilti širdies, tos plazminius? Nu, tai pabandykit, pažiūrėkit, kas gaus. Ne, pasitikiu aš šitą energiją. Plazminius įsimylėti. Nelabai. Taigi neveikia. Nu, tai jeigu žinai, aš žinai, o bandėjai? Nebandėjai. Ne, nu tai o kaip suburti visą žmonę į vieną vietą? Tai burkitės vien su kitais. Ir įsimylėsim matricą, ne? Kur tas yra kodo nulaužimas matricos? Ne, kad pačią matricą.
visą tavo sistemą yra klaidinga. Ne pačią matricą reikia mylėti. Sistemą, taip. Aišku. Ne pačią sistemą reikia mylėti. O reikia mylėti save patį. Tu iš kokios mokslininkas pasidėjai? Viskas prasideda nuo savęs. O tu pats myli save? Taip, visada. Jaučiam labai smarkiai tavo meilė. Vakar Vaida tokį gražį piešiniuką nupiešė tavo. Ten labai jau gražiai tave nupiešė, pavaizdavo. Mačiau. Matai, daug moterų tave, žinok, įsimylėjo. Nevaltai. Nevaltai, taip, nes jaučia tavo meilę, savo pačiam. Tu koks tai egoistas, kietas. Kas čia dabar gali? Dabar žiūrėk, tai vieno žodžio. Grįžtam prie Romualdo. Romualdas yra būrėjas, subūrė žmonės, tuos siriečius, dėl kokios priežasties? Subūrė kam? Pašnekėti ar užsimti kažkokiais darbais? Ar pakariauti ir apginti savo planetą Siriją? Nu? Tiesiog, kad reikia suburti žmonės, tai subūrė vieną vietą. Dėl kokios priežasties nėra krypties, ne? Dėl nėra priežasties, bet kada. A, jisai, ta prasme, yra geras būrėjas žmonių. Jeigu, pavyzdžiui, jis pasiėmė vieną idėją, jis žino, kad ta idėja yra gera, kad ta idėja atneš kažką gero, ir jisai gali dėl tos idėjos suburti daug žmonių, ar ne? Taip. Jis oratorius toksai geras, ar ne? Taip. Supratau, supratau. Tai kur jis galėtų realizuoti save, kurios pasiėmė? Daug mašino, kuris gali realizuotis. A, ne? Jisai garsiai nemėgsta sakyti, kol iš tikrųjų dar nėra užtikrintas. Supratau, bet jis jau žino, ką gali padaryti. Supratau. Kiek reikia labiau pasitikėti savo. Nu, tai buvo nelengva. Pažiūrėk, kiek demonų sėdėjo viduje ir kiek buvo uždarytas per reinkarnacijas, kiek buvo numaitotas matricos sistemos. Nu, tai netaip lengva atsilenkti. Viskas atimta. Gerai, tai dabar kiek jisai reinkarnaciją atliko čia žemėje? Zaliku. 1875. A, supratau. Tai tos reinkarnacijos buvo tokios visos tamsios? Jis bando kažkur tai... Bet buvo daugiausia. Jis vis bando išreikšti savo valią, laisvą tą balsą ir taip toliau. Ir vėl jį pasodino, ne? Ir vėl jį uždaro, ir vėl jį kankino, ir vėl. Kas čia yra globalinis toksai padarytas jam? Ai, programa. Nu, kieno programa? Matricinė, ne? Taip. O, kaip smarkiai myliu aš tą matricą. Pradedu įsimylėti, žinau. Tiek daug priprogramavo. Jolki palki. Gerai, tada viskas aišku. Ačiū tau, Dzenru. Nu ką, mes irgi ieškom kiekvieną dieną, bandom suprasti, per kokią prizmę pažiūrėti ir kaip išeiti, kaip čia sugalvoti tą visą gražesnį gyvenimą ant šitos žemelės. O kaip galima susitaikyti su tais reptis, kurie atveža čia atominės tas visas medžiagas, Dzandru? Kaip tu įsivaizduoji tokius vat, pamilti matricinius berniukus? Trūčina, nuodina, daro, kenkia, engia. Jie daro savo darbą, jie čia visada daro ir darys. O, jolki, kvalgi. Jau iki galo niekas niekada nenugalabis, tai kaip ir jūsų niekada niekas nenugalabis. Neišgalabis. Ok, supratau. Tai čia bent jau vienas prie vieno. Reikia su to susitaikyti, bet tai nereiškia, kad reikia pasiduoti jų įtakai. Tiesiog jie yra. Jūs žinot, kad jie yra, jie žino, kad jūs yra. Kad jūs esat. Esam. Tiesiog gintis ir daugiau... Išbalansuoju dabar, kaip šiandien. Gintis. Nu, išmokti strategijas turėti. Eiti toliau ir tiesiog mėgautis gyvenimą. Bet ne vien tik susikaupti, kad čia vis einate destruktyvą ar ką. Ne, mes tikimės į kūrybą, taip supratau. Žiūrėti, kaip iš nuo šalies nusimti tai, kas uždedam ir eiti toliau, ne? Nes kuo daugiau jūs galvosit, kad jūs puolą atakuojat, tai jūs dar labiau atakuos. Nes jūs duodat dar didesnį sutikimą. Vadinasi, žiūrėk, Zangu, aš kaip manau, pagal mano protelį, pagal visą šitą, ką mes matom, ką atrandam naujo,
mums reikia šiek tiek pakeisti strategiją. Nes va senais laikais mes jau antiek buvom be valios pasidarę žmonėje ir va sielos tos visos kūrybinės būtybės pamiršo iš tikrųjų, kas mes tokie esam. Čia pati didžiausia klaida, aš manau, ar ne? Taip. Mes nebeprisiminėm, kad mes buvom kūrėjai. Va dabar sako, ką sukursi, tą ir turėsi. Kurti reikia su meilės energija, ar ne? Kurti reikia su meilės energija. Mes žinom, kad jie egzistencija, kad jų egzistencija egzistuoja, kad jie yra. Mes pripažįstam jas, bet mums reikia atrasti planą, kad kuo mažiau jie mums būtų kenksmingi. Ar ne? Taip. Ta prasme, reikia išreikšti ir savo valį, reikia mokintis, reikia būti budriems, reikia būdintis, reikia kelti savo lygmenį, reikia kelti savo dimensiją, reikia būti vieningiam, nes jie viskągi padarė, kas prieš mus, ir išskaldė, ir išmetė, ir išdarkė, ir taip toliau, taip toliau. Vienu žodžiu, čia yra didelis, didelis darbas su savimi, pirmiausia. Vat kai mes save išmoksim valdyti, kvepuoti teisiklingai, susitvarkyti savo imunę sistemą, kai mes nepriklausysim nuo jokių daktarų, reptiloidų, kai mes nepriklausysim nuo kažkokių tai žmonių valdžiažmogių, kurie valdomus ir bandomus įsprausti ir padaryti, sumenkinti ir atimti iš mūsų tą vien, bent jau mintį, kad mes esam kūrėjai. Nepasitikėjimą padarė mumis. Ir va čia per šitą mums kirto. Bet jeigu mes pasidarysim valingi, drąsus, išmintingi, savo emociją žinosim, kaip suvaldyti, savo mintis, kaip suvaldyti ir kaip generuoti aukštą energiją ir meilį. Man atrodo, tada kažkas biškai pradės keistis. Čia maždaug toks planas. Daug mažiau atakų. Ai, daug mažiau atakų. Mes žinom, kad jie yra, mes jau suprantam, bet mes dabar žinom, kad kaip ir tos skydus dabar turėti nuo jų, ar ne? Nes mes žinom jau jų tą strategiją, kaip jie veikia. Anksčiau mes buvom visiškai pasyvus. Jie daro, ką jie nori. Jie viską daro. Mes gerai darot. Dirbkit, sirkit, imkit. Imkit energiją, aš atiduodu. Šiandien aš jau nebeduodu energijos, viskas. Aš jau nebeduodu, ar man reikalinga pačia energija. Kurti, daryti, daryti, veikti. Gerai, supratau, Zanriuk. Nu, čia biškai schemą reikia pakeisti. Visą schemą, sistemą. Mhm. Gerai tada. Mes jie yra, buvo ir bus, vadinas. Jie čia jau yra. Mums reikia susitaikyti, juos priimti ir supras, kaip su jais jie čia darbuotis. Gerai, ačiū iš pamokas. Iki tada. Disconnectin, Kalina. Iki. Disconnectin, Kalina. Ir pamilti save, mylėti save. Svarbiausia, viskas save. Matai, kaip Zaniukas save myli smarkiai, ne? Taip, konkuliuoja. Konkuliuoja meilės energija. Oi, toksai konkuliuotojas. Aha. Gerai, Alina, tai vienu žodžiu, jisai dabar Romaldas atsiema iš jo irgi pasąmonę, kontraktą. Panaikinam tą visą programavimą jo, uždarimą pastovį, kai jis išreiškė tą savo valį. Laisvą žodį. Taip. Nu, tai gerai, Alina, aš viską suprantu, kad tie yra ir bus. Parazitai tie visi. O ne? Čia kaip koks, žinai, ying-yang. Nu niekaip negalime mes išmesti. Nu, ta prasme, žinai, kaip sakoma, ne, turi išeiti, pavyzdžiui, matai, kad tokia stresinė situacija tau darosi, ne? Tiesiog išeiti iš savęs ir žiūrėti viską iš šono. O kai va šitaip išmoksiu daryti, tada mūsų mažiau paveiks. Nu, ta prasme, arba iš vis nebepaveiks. Aha, čia tas pažiūrėjimas. Nes mes pripratę, va taip, va čia iškart įsiplėksta, neįsijausti, draskytis, rėkauti. Jeigu va čia tramint taip išeisi, pasiklausysi, ką vienas sako, ką kitas sako, ne, vėl tada sugrįši, va tada visai kitai vėl pamatysi vaizdą. Taip, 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 stebėtojais turim tapti, stebėtojais. Va tada jie nebeturės daugiau šansų su mumis taip. Dirbti. Aha, taip aktyviai darbuotis nebeturės. Taip, galimybės. Mes turim tapti chameleonais, ane, su sistema. Eik tu saulį. Vienu žodžiu, mes yra, kaip sakau, yra įstatymas, yra ir apstatymas. Mes neturim dabar reaguoti. Nes kuo mes daugiau priešinsimės, ane, taip, tuo labiau dvigubų pajėgumų grįžą, ane. Bet va taip, jeigu mes plauksim, ta prasme, su sistema, ne, bet ramiai, savo, mes su savo protu, ne?
Ta prasme, naudoti sistemą savo naudą reikia. Čia nelengva, Lina. Ne, bet va tokia Nes išeitis. Sistema programuoja. Bet gerai, tu gali pasirinkti arba ne. Pažiūrėk, tu gali gi pasirinkti kaip žmogus ir nebežiūrėti tėvų medijos. Tai čia jau yra. Atjungi vieną dalį. Ir tada tau jau smegenų nebeprogramuoja televizorius. Nes tu jį panaikinai, išjungi. Tai čia jau yra didelis pasiekimas, Alina. Mes prieš 10-11 metų išjungėm televizorių. Atsimeni senais laikais? Filmai pažiūrėti irgi programuoja kažkiek, bet mažiau negu medija. Tai taip, tai taip, tai taip. Čia faktas. Bet aš kalbu dabar apie tas žinias. Žinias. Ten tai iš vis purvas. Taigi tenai šakės, taigi vat, va, kiek dabar makaronininkų numirė, šitie susirgo, vėl kyla, nebebus vietos, nebus to. Vat, nebėra ten kitiem, nu, ten, nu, vienas programavimas. Tai va, čia reikia atjungti. Ir tada mąstyti, kaip, sakau, dirbti su savo imuninė sistema. Kaip stiprinti, vat, kaip sakė, kvėpavimas yra. Per kvėpavimo pratimus stiprinas imuninė sistema. Ar ne? Čia labai reikia pradėti dirbti su savimi. Žinot, kad žemi dažniai, žemos energijos, kai nužeminat, pritraukia prie negerų dalykų. Aha. Rūkimas, gėrimas, narkotikai, marihuanos, tas, anas ir dar visokios tenai, kokios tik yra, autodestrukcinės programos. Taigi žinot, kad jos jums tikrai į gerą gyvenimą netves. Nu, gerą gyvenimą nebus, bet depresija. Sėdėjimas, nepatenkintas savo gyvenimu. Kai žmogus turi visko, bet jis vis tiek nepatenkintas. Nu, tai tada demonai kabinuose. Nu, vis tiek jį laužia. Supranti, Alina? Nu, čia labai reikia išmokti šitą sistemą. Būtų aštraus proto, nu, tiesiog save pasigauti. Nu. Pasigauti, kada reikia. Grinai, vienu žodžiu, grinai. Nu, po truputį, bet čia reikia, čia toks auklėjimas visiškai kitoks turi būti jau nuo mažens. Čia turi pripažinti, kad tu esi kūrėjas ir ką tu kuri, pasitikėti savim, ką tu darai. Ir pašaliniai faktoriai, aplinkui, kad ir visi dabar tave pradės atakuoti, sakyti, kad tu durnas, kad toks anoks, va tu, jeigu išsilaikai. Net nepajudintas, kaip vat ažalas stovi ant savo šaknų ir kojų, įsirėmęs į tą žemę, nu tavęs niekas neišjudins. Tai jie gali sakyti savo nuomonės, nesąmonės. Nu, sakykit, jums yra ta, o mano nuomonė yra mano nuomonė, viskas. Aš tai jaučiu. Dabar tarp kitko, Romualdas sako, aš turiu savo nuomonę ir aš nekreipiu kitų žmonių nuomonę. Dėl ko aš prie to norėjau privažiuoti. Sako, ar čia yra toks mano užsiprogramavimas? Ar čia yra neigiamai veikia, ar teigiamai? Ne, viskas teigiamai veikia. Tik tiek, kad va šiek tiek nors ir sako, kad jį neveikia kitą nuomonę, bet kažkaip per kitus faktorius ne taip paveikia, nu, tai paveikiama jau pačių nuomonė. Nu, matai. Mhm. Gerai, Lina, tada dimensionalinė harmonika jisai įsitraukė savo. Mhm. Taip. Gerai, tarp kokių dimensijų jisai nėra pastrygęs kur nors? Likai dar trečioje sėdi. Gerai, o kodėl dėl ko sėdi, tada duok visą informaciją, jo šitai pasąmonį trečioje. Ir tegu išeina šitą, pradeda keltis. Mhm. Nu ką dabar, išvalom konkurižinę liauką, trečią akį ir širdį. Išvalom nuo visko, kas veikia destruktyviai jo sielą ir pasąmonį. Taip. Sujungiam šitą visą cirkuitą. Ir jisai integruojasi savo kosminę Sirijaus DNR. Integruojasi visus failus, kai buvo Sirijai, susijungia su kanalu telepatiniu, su savo planeta. Panaikina visas amnezijas, ištrina visas programas interferentų, panaikina visų reinkarnacijų, traumas, nelaimės, nuoskaudas, blogus prisiminimus. Viską jisai transformuoja į baltą šviesą. 3, 2, 1. Taip. Jis įdeda į širdį daug unconditional love.
prisipildo visą savo kūną. Pamilsta save patį. Tada susitvarko emocinį kūną, išsitraukia visas žemas vibracijas. Žemus jausmus, neapykantą, pyktį, savęs kaltinimą, bet kokias žemas energijas, kurios per daug gyvenimų ir inkarnacijų susirinko, jisai dabar išmeta. Dabar tas kūnas jau emocinis pasidaro lengvas kaip plunksna, 3-1. Sinchronizuoja visus subtiliuosius kūnus, išmeta visokius filtrus, kurie tik tai bebūtų įstatyti. Pasitikrina savo imuninės sistemos kalčiuką. Kelia saugiklį iš jų. Gerai, atsistato pradinę padėtį ir sujungia su astraliniu kūnu. Dabar visas čakras pramuša. Ir priekinės, ir iš nugaros pusės. Visus kamščius išima ir susinchronizuoja savo ašį į pradinę padėtį. Susigražina visą energiją. Ir visus pajungia, visus dublerius, vadinasi, eterinis dublerius visos fiziologinės sistemos, inkstai, kepenys, plaučiai, visą išsivalo, pūslė, lytiniai organai, viską dublerius visus atsistato. Smegenys irgi sinchronizuoja pusrutulius, dešinį ir kairį. Neuronus visus įjungia, 3-2-1. Vienas žodžiu, grįžta į pradinę, pirminę padėtį, kai jis gimė visatai. 3-2-1 į tą programą, kai buvo nuo pačio pirmutinio atsiradimo visatai. Kai dabar jis atrodo, Lina? Švietinė tokia spyginė. Va, kaip gerai. Užsidėk akiniukus. Ne, reikia akiniukus. Va, matai. Nu, dabar jam parodyk veidrodį, parodyk pirmą, kaip jis atėjo ir dabar kaip atrodo. O, sako, atrodo kaip lauchas. Nu, aš taip nebūčiau sakęs, bet jisai taip savo. Na, jisai kaip lochas, nu nieko. Mes visi žinok, taip atrodėm. Tai va dabar stengias išlaikyti šitą visą vibraciją aukštą, okay. Niekur neskubėk. Ir jeigu nori pasakyti savo laisvą žodį, pagalvok labai daug kartų ir pažiūrėk, kaip tu galėsi apginti tą žodį. Kad turėtum užnugarį. Vienas. Puls. Kaip? Nes daug kas puls. Taip, taip. Vienas nekarys, mes turim būti vieningi, turim atrasti daug bendraminčių, bet su kuriais vienu žodžiu, kaip dantarjanas, vienas už visus, visi už vieną turim būti. Ir sugalvoti sistemą, kaip čia vykti, ką čia daryti. Dabar taip, Alina, per dimensionalinę harmoniką. Limitus. Limitus ir burtus, jeigu yra finansus. Ar burtų nėra? 3-2-1 magijos, kokios ezoterikos. Ne, matau, būtų tokia magijos. Liuks. O limitai padėtų? Tokia ezoterikų, va, tokia energetikų kažkokia. Liekanus tokias, ne? Nu, tai išmeta, ok. Dabar limitai. Ar yra galimybė? Va, išmetam visus limitus, 3-1. Ar yra galimybė, pavyzdžiui, jiem gyventi Lietuvoje ir turėti darbą, o ne važiuoti į užsienį ir uždarbiauti? Tai vat, jis norėtų šitą sustarkyti. Kur čia yra problema? Ne, toks planas, o ne? Mhm. Kažką savo turi. Mhm, gerai. Tai vat, bet visus... Bet šito tikslo, nu... Uždėta daug tinklų yra uždėta. Visi dabar tinklus nuplėšiam, 3-1 išmetam. Kas kažko pasidalino savo idėjom, nu, tai žinai, visi užpuolė. Davai. Gerai, tai visus tuos skėrius numetam. Visus tuos tinklus numetam, 3-2-1, ok. Taip. Uh-huh. Išmetam viską, panaikinam. Socialinius tinklus, žmonės, kurie pavydė, viską savo, aplink save jisai viską, išsivalo visą šitą, padalina daug hipnozės burbuliukų, padalina daug prabudimo žmonėm, kad žmonės suprastų, nereikia valgyti ir kandžiotis, supranti, nereikia pavydėti kitam, pavydas yra baisus dalykas, reikia džiaugtis, kad žmogus kažką kūrė ir padėti jam kurti ir dalyvauti šitame kūrime kartu su juo. Aš tai sakau, reikia mums išmokti, mėlėjai, kurti kartu.
Kiekvienas yra, mes kiekvienas esam reikalingas. Na, vienas ten, kitas ten, trečias ten, trečias ten. Tai va. Ir visi kartu kūrėm kažką gražaus. Dėl žmonijos. Tai va. Bet reikia labai čia išmintingai ir gudriai. Gerai, tai vat visus tuos pasinaikina problemas, visus tuos kas trūkdo, šlagbaumus visokius ten. Tai vat užsidega tą pinigų energiją, tą pinigų ir tai, vilkelį virš galvos, tą uraganą, matrisą susitvarko piniginę savo, 3-2-1. Na ir einam į džekudzį. Ką nori Romualdas perduoti savo pasąmonį? Savo dabar jaučiuosi laisvas kaip paukštis. Va, kaip gerai. Puiku. Tai va, dabar leisk labai susistovėti tom energijom, neskubėk niekur, savaitė, dvi, trys, viskas susistovėjo, bus visko, dar bus protrūkį, bus, gali būt kažkas pasireiks, namus visus išsivalo, gerai išsitaško su savo aukšta energija. Dabar tiesiog relaks, priimti tas energijų pokyčius. Pasąmonė plėsis, gali skaudėti galvą, gali norėti miego, nes daug buvo prijungimų, pajungimų, nusirbimų. Tai vat gali būti permainos, miegojimas, noras miegoti, gali būti ir slogios nuotaikos, nesvarbu, reikia jas priimti ir paleisti, iš šono jas pasižiūrėti. Čia jau nebemano viskas, čia jau transformuojasi ir išeina, nes energijai reikia laiko fizinį plotmį, kad jinai transformuotus. Tai va, labai ačiū Romaldui, kad kreipėsi ir tau geros kloties. Tikiuosi išgirsim apie tavo planus kada nors. Jeigu ką, kreipkis, jeigu kokių klausimų yra, visada esi laukiamas. Tai va. Jaučiasi gerai dabar jisai, ne? Taip. Saulės energija, krioklį. Tegu kviečiasi, jeigu nori draugus. Prieš kviesdamas draugus, jam duok mėsmalę ir parodė, kaip reikia permalti per mėsmalę visą hebrą. Per aukšto dažnį. Taip. Sakyk, nebeprisileisk prie savęs tų virusinių, žinai, žmonių. Nes visi turim interferentų. Tai vat. Dirbam su savim, tvarkome save. Šluojamės ir valomės. Ir aukštiname energijas. Gerai, Lina, tada. Išjungiu.